Sveiki. Šiandien aš noriu Jums pristatyti labai gražią abecelinę knygutę. Ji vadinasi Abės vasara. Jeigu pamenate, mes jau ją pristatėme, ją parašė Kristina, mano žmona. Ir dar kartą noriu ją pristatyti ir paraginti ją įsigyti. Anksčiau buvo tik elektroninė versija, o dabar turime ir popierinę spausdintą knygelę. Abės vasara yra abecelinė knygutė. Joje rasite 27 trumpas istorijas, o taip pat užduotėlės, kurios padės lavinti mažųjų skaitytojų pastabumą, mąstymą, vaizduotę ir iškalbą. Knygelė papuošta puikiomis, nuotaikingomis iliustracijomis. Pagrindiniai knygelės veikėjai yra mergaitė Abė bei kiti jos šeimos nariai. Šia knygele vaikai yra skatinami atidžiau pažvelgti į juos supančią gamtą, pamatyti jos grožį ir žavesį, o taip pat mylėti ir branginti savo šeimą, draugus bei kitus žmones. Knygutė skirta iki mokyklinio ir jaunesniojo mokyklinio amžiaus vaikams, patiems mažiausiesiems ši knygutė padės susipažinti su raidėmis. Kiek vyresni vaikai galės bandyti skaityti skiemenukus ir trumpus žodelius, o dar vyresni skaitys trumpus tekstukus. Smagaus skaitimo kiekvienam. Šią knygelę galite įsigyti internetinėje svetainėje. 5broliai.lt